Susitinka tavo treniruojamas abi komandas. Kaip sugebėsi treniruoti abi komandas vienu metu? Tai šiais metais susikūrė viena komanda, antra, Tinklinio akademijos antra komanda, tai daugiau dėmesio jai skirti, o praeitų metų Tinklinio akademijos komandai bus mažiau skiriama komanda. Kaip manai, kuri komanda laimės šias draugiškas varžybas? Čia reikia pažiūrėti, įdomu, kad čia bus, bet manau vis tiek, kurie turi daugiau patirties, antrus metus treniruojasi, sportuoja, žaidžia varžybose, tai jie turėtų nugalėti. Treniruojamas abi komandas taip pat dalyvauja ir turnyre 360 sportas organizuojama, taip? Tai ten bus visiškai nauja lyga. Ką tu manai, kaip seksis abiejoms tavo komandoms ten dalyvauti? Vėl panaši situacija, šitą antrus metus jau žaidžiančiai komandai turėtų būti geriau sektis, turėtų geresnių rezultatų pasiekti, o pirmus metus žaidžiančiai Tinklinio akademijos antrai komandai bus labai naudingos visos varžybos, kadangi mes daugiau treniruojamės, ar ne, antrieji metai treniruojamės, bet varžybinės patirties buvo mažiau, tai labai naudinga. Kokie didžiausiai trūkumai ir ko labiausiai trūksta tavo komando? Trūkumai, ko trūksta? Treniruočiau. O ko labiausiai pasižymė abi komandos, kas iš tikrųjų tobulėja greičiausiai ir tos rezultatus greičiausiai rodo? Aš čia nenorėčiau kažko išskirti. Visi labai stengiasi, visi tik vieni greičiau, kiti lėčiau.